2003 metų šaltinis numeris 46. Kūsenoliai porina. Rožulės monologai. Dziaukis kožnu dzienelė. Oi visko in mūsų kaiman būta. Nėra gi namų be dūmų, kaip ir nėr sodžiaus be kaimynų. Ot mūsų siedai tais pakaini. Kap kas ir klausia, ar nesbijai pas kapus gyvens? Nesakau, o ko? Kas dar gali tokiais ramiais susiedėliais pasgirts? Esigi čia mūsų sodžiaus, o ne iš kur nežinia kur. Mūsų dziedai, tėveliai, giminės, susiedėliai, kap kadu, kap apeinu kapinaitės, tai sakau ir sakau, sveika Marukė, arba labas Alpuk, jie centulai ilsėkis ramybėn pas dievulį, šiton žemėn vargelius pabaigus. Gražu, ramu, gėlukė žydzi, bitukės dūzgia, paukšteliai giesmelas traukia, pušilaitės ošia. O jumiem taikų, jumiem tik ramybės ir maldos reikia, daugiaugi nieko nereikia. Bėgot, darbus nenudirbamus rikiavojot, namelius būdavojot ir vis po miškus, po laukelius, po raistus, o dar va, nieko nereikia. Kap kadu mislinu, nu ko cete bėgts, ko lėkts, visos vieto bėda savo ant kupros užsivertus, gi ne už kalnų ir toj para, o kad ir netoli va, cik per tvorų, persikėliai ir nieko nereikia. Alikai, kad tas žmogus tepsurėdzytas, laki, kol gali. Oi, kokios semyslais mane užpuolė, galėts pailsau. Šitie karščiai to kitoj temperatūra, nuo ko čia dar ties man tie plaučiai užsidegė, gal daržan priek šieno, o paskun upėn nusmaudiau, sulos iš pavalo atsigėriau. Pas mumsgi dar upelai šalta, sula atsigaivi, ale kasgi čia dabar man? Nu, tep dievulio skirta. Ką pats nesuspranci sustots, tai dievulis sustabdo. Oi, lyg apie susiedystį pradėjau, o mislyts visai kitur nuvėjau. Ir vakom pabaigiau. Vis pro gyvenimų. Dovanagi gyvenimas. Gava jį dovana ir dziaukis kožnu dzienelė. Atsikėlė rytelin ir klonioki saulalai. Pasveikyk paukštelius, žolinėlius raselai apsipraususius. Akelas ragi, rankelas, kojelas pakrucinį ir dėkavok. Motulai, tėvuliu ir dievuliu. Tavo gyvenimas ir niekas už tavi jo nenugyvens, neiškenties vargelių tau skirtų ir tavo kryželio niekam paneš nevelyta. Gera gyvens ant šito žemelais, nieko nemainytau, jeigu vatep iš naujo, svarbu dievuliu ir žmonėm nenusidėti. Užrašė Ona Drobelienė.